Kai užėjai truputį didesnę parduotuvę. Čia parduotuvę galime įvardinti kaip degalinę pusiau. Ir žiūrėdamas į kainas, tu supranti, kad kokie 20 tokių porcijų atstoja tavo dviračio kainą. Tai net normalu, kad čia niekam net neįdomu vokti būtų mano dviračio. Ir guli neprirakintas. Bet dabar atvažiavau nusipirkti kokio jogurčiuko, nes nedaugelį, bet keletą metų važiavimo dviračiu aš atradau, kad jogurčiukai ir bandelės yra pats tas važiavimo metu. Nepakrauna organizmo. Žinoma, čia kalbant, jeigu nesigamini maisto, jeigu gaminėsi maisto, tai žinoma vienareikšmiškai avižinė košė, makaronai, grikiai, ryžiai, tai yra tas pagrindas, mėsytė kažkokia, bet kai nesigamini, tada jau ieškai kas geriausia. Jo, burgeriukas 14 eurų. Kažkai kepsniukas 14, kitas kepsniukas 15, kažkoks didesnis beveik 17. Nice kainelės. O, radau jogurtą už 1,5 eurų, tai čia realiai vienas pigesnių. Čia tai jau kažkoks gėrimas, bet čia tai not bad kaina. Ir gal reikia pasiimti skyr. Skyr, kiek atsimenu, Norvegijoje tai būdavo grūdėta varškė. Jo, tai jau čia reikia irgi pasiimti. Grūdėtos varškytės bus gerai man. Kruasanas 1,90 €. Spurga kažkokia, riestainis 2,30 €. Jo. Ar pasiimsim dar bandelę su cinamonu 2,25 €. Tai čia tokia biški dar normalesnė kaina. Nes to pirago tai aš nenoriu imti už 3 €, kur aš jį patodėsiu. Šiaip norėčiau pasiimti batoną ir nutelos, bet neradau nutelos. Reikės normaliai parduotuvėje ieškoti, nes čia pusiau tokia kaip valgykla, tai ne visko yra. Važiuoju ir pamačiau anteles. Čia jos yra dirbtinės, matomai medžiotojai naudoja. Bet mane ne tas pribloškė. O vaizdas, kai aš čia važiavau nuo kelio, žiūriu. Nu, aš kai ant dviračio sėdėjau, matėsi. Kai taip, bam. Ežeriukas. Bet ta prasme, jisai jo aukštesnė altitudė negu kelio, tai o man tas taip įdomiai atrodė. Taip, pup, ežeriukas eina savo. Ir čia tiek žolių yra, jau čia lydekaičių pagaučiau. Bet mano nakvynė ne čia. Važiuojam toliau. Bet taip gerai atrodė. Taip, pup, ežeriukas. Aukščiau negu mano šitas kelias. Pykš, pokšt, keberiokšt. O, kiek odų. Užtiek šiaip prikolinti, reik važiuot. Labai dažnai gaunu klausimų, ar neskauda kojų, ar neskauda užpakalio, ar pratampau kojas. Tai žinokit, kadangi dar čia tos distancijos yra mažos ir altitudės taip aukštai nevaikšto, tai nėra to tokio didelio krūvio, aš bent nejaučiu. Tai tikrai kojų neskauda, nei vakarais, nei rytais.
Užpakalį kartais skauda, jo. Bet irgi čia priklauso ir nuo kelio, ir kartais ir nuo kalniukų. Bet taip maždaug tik po kokių 70 km pradeda kažkas jaustis. Tai bet ir tai taip, nieko ypatingo. O kojų tai netampau, kai dabar toksai nedidelis krūvis, šiandien po 70-90 km į dieną, tai man nieko. Bet kai manau prasidės serpantinai arba tiesiog vieną kitą dieną daugiau minsiu, ten po kokiu 120-140 km, aš net nežinau, ar bus tokių dienų per kelionę, bet jeigu, tai tada kartais pratampau kojas ryte ir vakare. Po važiavimo vakare geriausia pratampyti ir dar ryte truputį. Bet kol kas sakau, mano sąskaita jau yra virš 900 km, bet tos kasdienės distancijos nėra ilgos, tai dar nei nieko skauda, nei nėra poreikio. Nors šiandien tikėjausi, kad anksčiau atvažiuosiu prie žiūriuko, bet matau, kad panaši labai situacija darosi kaip ir vakar buvo. Nes jau 10 valandų, man dar iki degalinės 20 minučių ir aš ten dabušiu video, nes šiandien ryte beveik viską padariau. Dar noriu kelti į YouTube'ą ir pavalgyti. Tai bendrai užtruksiu dar valandą, tai jau 11. Dar kol surasiu nakvynę prie žiūriuko, dar. Tai panašu, kad vėl 12:30 tik tais būsiu vietoj. Kas nėra gerai ir man nepatinka. Tai nu šiandien tiek to, bet rytoj manau kažkaip padarysiu ar anksčiau atsikelsiu, mažiau nuvažiuosiu kažko, kad vėl grįžti į ritmą. Nes dabar, blembački, vėlai keltis, nes kadangi vakar 12:30 nuėjau miegot, tai kėliausi beveik 9, kas jau yra man vėlokai. Nu žodžiu, viskas užsitėsė. Tai noriu rytoj šito išvengti ir vėl. Rytoj tokia bus gal trumpesnė diena, bet kad tiesiog grįžti į ritmą ir vėl galėsiu normaliai važiuoti, sumontuoti video, įkelti ir būt miegojimo vietoj. Nes tikrai norėtųsi kokią 7-8 valandą vakaro jau būti palapiniai ir ilsėtis. O dabar dar priešinis vėjas, žiaurus, kala. Jo. Tai biški iškritau iš ritmo. Aišku, dar turbūt dar prie to ir Viljamas prisidėjo, nes vakar viskas taip užsitėsė ir automatiškai šiandien jau viskas užsitėsė. Tai jeigu rytoj važiuosiu tiek pat, tai rytoj viskas užsitęs. Tai reikės rytoj kažką pachimyčinti. Ir šiaip jau vakaro temperatūra ne per labiausiai tenkina. Tai viskas atvažiavau prie degalinės kavinės. Dausimušu su video ir būtinai einu pavalgyti, nes tuoj mirsiu. Tai kadangi pabaigiau video ir dar kiam 5 minutės jį darys, surendins. Tai dabar susakiau 2 burgerius ir bulvyčio man davė tokį prietaisiuką, kuris pradės pipsėti, kai maistas bus paruoštas. Tai žodžiu, šiandien very long naktelė, nes dabar yra po 11:20, tai maždaug po 12 nakties pabaigs video daryti, o ar jį aš jį kelsiu, bus matyt. Tai laukiu maisto, nes darausi visiškai šalta. Jo, šalta. Laukia 11 laipsnių, taip nenoriu eiti. Buvau išlindęs, reikės apsirengti. Tai žodžiu, ilga naktelė.
Ir to trumpinu dieną, manau. Greit suvažinėsiu. Ir biškį palsėsiu ir to daugiau. Kad suspėčiau su video ir panašiai. Tai žodžiu, arba galiu netrumpinti dienelės. Važiuot normaliai 7-9 kilų. Bet nedaryti video. Bet aš noriu padaryti video. Tai va. Laukiu maisto. Nu, viskas, pavalgiau, video įkėliau. Dabar jau esu netoli savo miegojimo vietos. 400 metrų prie ežeriuko, tai tikiuosi bus ten viskas taip, kaip ir atrodo per Google Maps'us. Nes aš visą laiką žiūriu per palydovą. Per palydovą visą laiką gali žiūrėti, kur yra krūmai, kur medžiai, kur paplūdimys, kur akmenys. Ar ten pristatyta kas nors, ar ne. Tai man tai palydovas yra perfect tokiose situacijose. Dabar važiuojam, pažiūrėsim, ar mano teorija pasitvirtino, kur, ką aš dabar susiradau. One more perfect place. Oh yeah, baby. Aš jau įsivaizduoju ir to ryto čia drono šiotą. Jėga. Perfect. Žolytė šviežiai nupjauta. Aplinkui pastatų nėra. Aišku, čia turbūt gal ir kažkieno žemė, bet čia visur, manau, yra free camping. O dabar yra... Ohoho! Ką mes čia turim? 8,7 laipsnių. Tai dabar suprantat, kodėl aš apsirengiau truputį. Tai... Einu statytis palapinės. Jo. Nes jau švinta. Jau pusė dviejų. Lemba. Tai video mane nugalabis. O čia nais jums dar paerzinimui ir apetito sukelimui. Oh yeah. Put a smile to your day. Tai biškį užkandu ir smingu. Ačiū, kad prenumeruojat. Jei dar neusiprenumeravot, susiprenumeruokit. Nes dar tik 10-11 kelionės diena ir dar laukia 3,5 mėnesio, tai ką aš dabar darau ir tai ką dar ilgai darysiu, tai dar bus daug video, daug iššūkių, daug nuotykių ir daug tikrai vaizdų. Tai nepraleiskit juos ir užsiprenumeruokit. Kas nesigabėjo Instagram'e, tai pasiekit, ten įmetu biškį medinių bairių ir... Mėgojas Nutella.